Panevėžio rajono savivaldybė imasi naujovės. Jie siekiama pasirūpinti didesniu 14-19 metų moksleivių vasaros užimtumu, paskatinti susidomėjimą žemės ūkiu, supažindinti su miškininkyste, gyvulininkyste, augalininkyste, bitininkyste, alternatyvę žemės ūkio veiklą, pristatyti žemės ūkio sektorių ir jo profesinės galimybes. Pati programa bus vykdoma Panevėžios rajono savybės teritorijoje esančiose žemės ūkio veiklos subjektų ūkiuose. Tai yra žemės ūkio veiklos subjektas į savo ūkį 5 kalendorinėms dienoms priims jaunus žmonės su juos lydinčiu asmeniu ir įsipareigos tame ūkėje juos užimti, pristatyti, kokia veikla vykdoma, ir jaunuoliai ten galės atvykti tokią, kaip ir vadinamą, praktiką. Priimti mokinių po 4-5 žmonės grupę galės ir ūkininkai, ir bendrovės. Užimtumo trukmė 5 dienos, kasdien ne ilgiau kaip 5 valandas. Programoje gali dalyvauti, kaip ir minėjau, žemės ūkio veiklos subjektas, taip pat pareiškėjai gali būti kultūros centrai Panevėžio rajono savivaldybės, švietimo įstaigos ir bendruomenės. Tai pareiškėjas turi sudaryti tam tikrą komandą jaunų asmenų, kurie nori dalyvauti šioje programoje, susirasti ūkininką, pas kurį norėtų jaunuoliai atvykti praktiką ir registruotis šioje programoje. Jaunimo vasaros užimtumo programai rajono biudžete numatyta 10 tūkstančių eurų. Skaičiuojama, kad šiemet ją galės išbandyti iki 50 rajono moksleivių. Vienas pareiškėjas gali gauti ne daugiau 1000 eurų. Tai yra ne, žemės ūkio veiklos subjektui būtų skiriama ne daugiau 50%, lydinčiam asmeniui ne daugiau 30% nuo gaunamos sumos ir po 15% kelionės išlaidoms jaunuoliams ir maitinimo išlaidoms. Pareiškėjų dokumentai registruojami iki balandžio 30 dienos. Detali informacija skelbiama rajono savivaldybės interneto tinklalapyje.